Nu, turi kažkokia atsakomybė būti, nu, tu įsivaizduok, tai formuoja mūsų kartą. Tu ne ką noriu tą darau, tu esi didelis influenceris, kuris neša atsakomybę už jaunimą. Užsienyje visi supranta, aš nešu žinutę daugumai, kas mūsų Lietuvoje. O koks man skirtumas? Kodėl yra toks didžiulis skirtumas tarp televizijos, o influenceriai, kurie turi didesnį žiūrimumą nei televiziją, gali rūkyti, gerti ir parodyti, kad čia yra viskas normaliai. Noriu pradėti nuo tokio pagrindinio klausimo, tai tiesiog kodėl influencerio arba nuomonės formuotojo vardas Lietuvoje yra toks neautoritetingas. Jisai lyg skamba įžeidimas. Kaip taip atsitiko Lietuvoje? Nors užsienį nuomonės formuotojo vardas arba influencerio vardas na, nėra toks jau prastas. Nes iš principo, jeigu išsiverstum šitą žodį, influenceris yra žmogus, kuris daro įtaką kitiems žmonėms. Ar kuris gali įtakoti veiksmus arba mintis kitų žmonių. Mūsų Lietuvos žvaigždės, pavadinkim žvaigždūnai, kurie pirmi suformavo tą tokį blogį ir taip toliau, jie neneša jokios visiškai naudos. Tai yra komedijos, tai yra net nepavyzdingas gyvenimo būdas, tai yra visiškai apie nieką. Tuo pačiu ir suformavo tą blogą įvaizdį apie influencerius. Bet tačiau mes šiai dienai mes turim gerų influencerių, pavadinkim taip, bet jie nėra žvaigždės, nes jie nėra populiarūs tarp medijos arba tarp Delfi, žinai, kur galima kažką parašinėti. Pati medija irgi suformavo tai, kad kas yra influenceriai. Nors iš tikrųjų, jeigu tu galvoji, kad tie va, didieji yra, jie nėra influenceriai. Jie elementarūs blogeriai, kurie kai kurie net nežino, kad ten veikia. Tai pas mus išeina taip, kad suplakė viską, kas taip. Turi daug sekėjų į vieną žodį. Taip. Ir viskas. Taip. Ir po to dabar net žodžiu... Net neįsiaiškinė, ką reiškia influenceris, supranti, net neįsiaiškinė to. Tai nėra influenceriai, aš jų nelaikau influenceris visiškai. Jie neneša visiškai jokios naudos. Ir tik žalą netgi galėčiau pasakyti. Aš dabar kaip tik prisiminiau istoriją su vienu iš portalų. Ir jie rašė apie vieną iš mano podcastų ir sakau, bet Hebra, pas mane buvo tokie svečiai, buvo profesoriai, jauniausia Lietuvoje, sakau, jūs parašykit. Tai niekam neįdomu. Neskaitys. Supratau, tai jums reikia tik skandalų. Nu taip, tada skaito. Ir aš tada supratau, kad nu ant to ir viskas statosi. Tai visi žino, kad TV programos ir ta, tarkim, kita medija, pavadinkim ne socialinių tinklų, ieško žiūrkės, ant ko viską ir stato. Tai yra jų įnamiausia populiarumo rodiklis. Jiems tik neįdomu kažką pati. Vat tas, vat, iš tikrųjų, tas mane labai pykdo Lietuvoje, dėl to, kad ant viso to mūsų vaikai auga. Tu gal dar neturi vaikų, bet aš turiu du vaikus. Ir, pavyzdžiui, aš kai matau, kas pas mus viešinama žiniasklaidai, kas pas mus laikomi tie influenceriai, kas pas mus yra, ten tarkim, žiūrimiausi ir mėgstamiausi. Visa tai yra netgi tai, ko aš nenorėčiau rodyti savo vaikam. Nes tai ne lavina, ne protina mūsų vaikus, ar ten netgi ir vyresnio amžiaus žmonės, ne? O tai kaip tik bukėnojo, tampa agresyvus, elgesys yra neadekvatus ir taip toliau, supranti. Ir visą tai daro ne tik tai tie blogeriai, aš influenceriai sakau, aš jų nevadinsiu influenceriais, dėl to, kad man jie nėra influenceriai. Šis vadinsiu elementariais blogeriais, blogeriai ir kartu žiniasklaida, kurie gaudo žiūrkės, taip pavadinkime, visą tai suformavo Lietuvoje. Pas mus netgi protingos laidos, jeigu tu pamatytum, nepaima visiškai jokio populiarumo. Visiškai jokio populiarumo. Jeigu tu nori kažką pakviesti, kvieti kažką, kuris daro šau iš savo gyvenimo, bet jis nieko tau protingo net negali pertikti. Bet žiūrėk, šitoje vietoje reiškia persipina keli dalykai, a ne? Tai vienas dalykas, kad žmonės yra pasilgę kokybiško turinio, nes bent jau iš to, ką aš skaitau savo komentaruose, kurdamas šias laidas, aš matau, kiek žmonės yra dėkingi, jog atsirado tokios laidos. Ir jie gauna kažkokios prasmės iš kažkokio, kažką tai mokosi, ne? Nes pas mane apsilanko ir psichologai, ir psichoterapeutai, tai tikrai įdomios laidos. Žmonės dėkingi, bet iš kitos pusės tai, ką tu sakai, žmonės taip pat minta tą neigiamą informaciją ir aš šiaip, ką aš jaučiu, jog kai mes esame tam neigiamos informacijos sraute, ir gauname ją iš socialinės medijos, iš televizijos, iš žiniasklaidos, mes patys tampame pikti. Tai faktas. Ir štai čia ugdosi ta heito kultūra. Tai ne tik tai pikti, dauguma žmonių nebeturi tikslų, nebenori daryti, jie viską daro, kitaip tariant, patys žmonės grauno save ir savo netgi aplinką. Patys jie tai padaro. Manęs, man būna, va dabar atskridau Lietuvą, man sako, tu matai ten tą. Sako, nepykit, aš tokių žmonių nesiku. Aš tokių žmonių nesiku, aš arba žiūriu tai, kas duoda kažkokios naudos, kad tu gali lavintis, gali išnekėti. Aš vat įsivaizduoju, kad tokius žmonės, kurie vat nuolatos stebi šitą Santa Barbarą, ne,
įmes kur nors, vat, į kokią nors elito, nu, ne mūsų elito, pavadinksiu, pasaulio elitą, ne, nu, kompaniją. Ką jie šnekėtų? Kaip jie vestų diskusiją? Nes iš vien, ką mes matom medijoje, tai yra niekas. Kaip jie vestų diskusiją? Jie net knygų nebeskaito žmonės. Mm. Tu supranti? Taip. Aš einu į lėktuvą vakar, vienintelė, kuri laikiau rankose knygą. Ką tai reiškia? Lėktuvas pilnutėlis. Pusė iš jų sėdi Instagramuose, ten kažkokiuose neaiškuose dalykuose. Bet čia žinai, kas dar? Ne tauta, kaip pasakys, mūsų karta užaugo ant ko? Meksikietiškų serialų. Ir aš manau, kad tai ir paliko labai didelį žymę mūsų smegenims, mūsų aplamai įpročiams, mūsų aplamai tiems domėjams. Kad reikia tų dramų tokių? Kad mums reikia tų dramų. Iš esmės, dramos visada buvo ir bus labai stiprus trigeris. Dėl to, jeigu jūs pasivysi suodaitis, ir vėl pamiršau šios vardą, pinikė, ten pirmušasi pastovi, nežinau. Jie akimirksnių sulaukė labai didelio dėmesio, net paimkime ir pačią Viktoriją Siegel. Juk ten irgi dėmesys išėjo tik dėl to, kad kažkas kažkur, ir jinai jau po to jau išrutuliavo, kaip norėjo, supranti. Bet tai nebuvo žmogus profesorius, kuris išėjo su naudinga informacija, kuris padarė kažkokį tai įdomų turinį ir taip išėjus pasakyk man bent vieną mūsų blogerį, didelį blogerį, tikrai didelį blogerį, kuris duotų iš vien geros ir naudingos informacijos. Mm. Tas, kuris kurtų naudą, ne? Kuris kažkokia kurtų taip, naudą, pozityvą. Jo. Be dramų. Oh, nu, labai sunku. Aš galėčiau tokių įvardinti, kurie turi 10-20 tūkstančių sekėjų. Didelių, kažkokia. Ne, tai jo, tai aš tokių irgi galiu įvardinti. O didelių, tai abejoju. Užsienį tu pats supranti, kad visi taip. Didžiausi influenceriai yra tie, kurie neša naudą. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. O tai gerai, jeigu kalbant taip žmonėm to reikia, ne? Jeigu mes užaugom ant meksikietiškų serialų ir mes tą dramą gyvenam, mes žiūrim storius, ką kiti veikia ir taip toliau. Tai kaip ir turėtume džiaugtis tuo, bet kažkodėl vėlgi tie patys visi influenceriai tampa heiterių taikiniu. Kada tas influenceris, blogeris tampa to heiterių taikiniu? Nes man atrodo, kad yra kažkur tai tokia kaip ir mediana, kai tu dar neturi pakankamai sekėjų, tave dar mėgsta, bet kažkokį sekėjų skaičių perėjus, tu daugiau kartais turi heiterių negu palaikančių. Ir realiai čia galima absoliutinti, nes manau, kad nėra nei vieno turinčio daug sekėjų blogerio influencerio, kuris turėtų didesnę armiją palaikančių negu heiterių. Bet dėl to ir susikūrė Discordas. Mes tik atsakėm šitą klausimą, kad mūsų tauta eina į pražūtį su būtent tokiais vat, influenceriais, su kurios jas vadinasi tai, kad mūsų tautoje nėra tos kultūros, tos protingos, žinai, tų protingų influencerių. Bet kiek žinau podcastų, tai vienintelis podcastas, kuris daro kažkokią naudą, ne? Nu, kaip pavyzdys, taip yra iš tikrųjų. Ten realiai keli, kurie iš vis yra nežinomi. Tai kai žmogus gyvena pastoviai tame, tose dramose, jis vis tiek gyvena, tu vis tiek renki tą negatyvę informaciją, tu pats tai ką pasakai, kad visą tą negatyvą jie žiūri. Jie nežiūri, jie save programuoja. Tai visą tai gyvena juose. Tauta realiai eina dabar į pražutį būtent su tokiais influenceriais. Ir galiausiai jiems tas blogas emocijas reikia kažkur tai išsiliet. Ant ko dažniausiai liejasi? Ant to, kas yra sėkmingesnis, kas kažką padarė ir taip toliau. Bet tai nerodo nieko blogo apie tą influencerį. Tai rodo tai, kad mūsų tauta yra pilna pagiežos. Ir visas turinys, kuris yra transliuojamas, yra atsiprašant šūdas. Tai reiškia užsuktas ratas. Jie prisivalgo tos informacijos, supranti, prisivalgo tų dramų, prisivalgo viską, pas jos yra negatyvas viduje, dėl to, kad dažniausiai jie ir praleidžia visą dieną su tuo, ne, jie patys nieko nedaro, nieko nesiekia, niekur neina. O kaip? O kas jūs motyvuoja tą daryti? Mhm. Žiūrėk, bažnyčia, ne, kam buvo sukurta šis bažnyčia, kad valdyti žmonės, ne, kad jie turėtų kažkokį tai tikėjimą, kad jie kažkur tai galėtų realizuotis, kažkaip veikti, daryti, būti geresni, ne, tarkime, ne, tai yra vis tiek tarp valdymų. Geresnių nei vakar. Na, taip pat. Tai šiai dienai socialinė medija paima pirmą vietą, bet vietoj to, kad tenai būtų kažkas, kas vestų juos į priekį, juos visus veda atgal.
Neveltui psichologai sako, atsikėlus ryte, jokių būdų neimkit telefono į rankas. Nes iš tikrųjų, nu, yra taip, nes kai tu pasiėmi telefoną į rankas, mūsų ryte procesas, būtent taip. Tų visų bangų, ane, alfa, beta ten ir taip toliau, turi praeiti tam tikrą procesą. Ir kai tu paimi telefoną į rankas ir tu pradedi skaityti neigiamą informaciją, tu iš karto tampi irzlus, tu iš karto žiūri viską daug nervingiau, neigiamai, negu to nedarytum ir visai kitaip tai diena prasidėtų. Tai tu energetiką pasižiūrėk žmonių. Elementariai prasveik pro parduotuvę pasižiūrėk žmonių energetiką. Bet iš tikrųjų, iš kur jie tą gali turėti, turi atsirasti tam tikri žmonės, kurie juos skatinti tobulėti, supranti, juos skatinti daryti. Aš, supranti, kažką įdedu į Instagramą, jie visi, vau, ačiū, jūs vienintelė tą dalinį. Nieko tokio nedėjau, kažkokį tai reilsą, supranti. Mm-hmm. Ir tai labai parodo, kad žmonės jau pavargo nuo tų dramų, pavargo nuo to, kad nėra ką žiūrėti. Iš tikrųjų. Okay, tai jeigu taip paimkime, nu gerai, paprasti žmonės tenai, pikti taip toliau, bet vėlgi tai gimsta iš tų didžiųjų blogerių. Kas Lietuvoje tavo nuomonė, ko, gerai, tu pasakė apie savo vaikus, aš tada kitaip paklausiu. Kokių blogerių tu savo vaikams nerekomenduoti sekti Lietuvoje? Ar tu išdrįsi įvardinti vardais? 80% iš blogerių pirmumo iš karto uždaryčiau naglį, iš karto uždaryčiau naglį. Antra... O kuo jis tau taip nusikalto dabar, kad jį uždaryti? Kažkada... Ne, jisai man asmeniškai nieko blogo, nu kaip nieko blogo, visų pirma, jisai bandė mane nekarto pažeminti, kas nelabai jam gavosi, kas iš karto man atkripti, tų didžiųjų net nesakau, nes man jie nėra labai įdomus, atvirai tai pasakius, ir aš tada pradėjau atkreipti dėmesį, kas pas mus iš vis darosi tarp didžiųjų influencerio, ne, žydinėjimai, keiksmai, ką noriu, tą darau, laisvės žodžių, ne, Tu ne ką noriu tą darau, tu esi didelis influenceris, kuris neša atsakomybę už jaunimą. Ir po to aš skaitau žinias. O tiesiog atsidarau. 14 metų berniukas pasintė na mokytoją ir dar trinktelė. Tai jo, dėl to, kad jis greičiausiai seka tokius žmonės ir galvoja, kad ką noriu tą darau. O kas čia man pasikeiksiu, o kas čia man taip. Ne, kas čia man, va tas ir yra pikčiausia. Jeigu tu pasižiūrėsi didžiuosius influencerius užsienį ir didžiuosius influencerius Lietuvoj, užsienį jie visi supranta, aš nešu žinutę daugumai. Taip man pasisekė, taip aš galiu influencinti žmonės, ne, ir aš nešiu šitą atsakomybę. Kas mūsų Lietuvoj? O koks man skirtumas? Noriu čia, noriu čia, aš čia dar uždirbo. Koks man skirtumas, ką aš auginu, ne? Čia ne mano vaikai, neleiskit žiūrėti, ne? Bet kaip tu neleisi žiūrėti? Bet kaip tu neleisi žiūrėti? Išdrausi visiškai. Mm-hmm. Nu, nėra tokia, čia žinai, kaip su rūkimu anksčiau būdavo. Faktiškai visi rūkė, dėl to, kad visi šustriausi kiemo vaikinukai ir mergaitės stovėdavo ir rūkydavo. Ir tau reikia, kad būtų. Reikia pritapti, reikia parūkyti. Tai čia normalu, čia yra normalus vystymosi ir brandos periodas, kur vaikai dėl savo smalsumo ar dėl savo kažkokio tai pasitvirtinimo autoriteto daro taip, kaip daro jų numylėtiniai, supranti. Mm-hmm. Kūrė neigiamą įtaką, bet dėl kažkokios priežasties jie turi didelį sekėjų skaičių. Labai paprasta priežastis, kokios priežasties, dėl to, kad jie visi buvo Agnės Egilavičiūtės draugai. Labai, labai didelė ir šiek tiek prikolinė, nes, žinai, vis tiek būna tas... Ai, nu šitas yra, kolabo tas principas, kad tu esi tada... kažkokia žvaigždės ir tada tu dar labiau populiarėjai yra. Tai tada iš vis tokio nebuvo, kai jie populiarėjo. Tokio iš vis nebuvo kaip influenceriai, niekas Gerai, negalvojo. Gerai, o kur tada Agnės paslaptis, jei jam žinatysi, kodėl jinai taip išpopuliarėjo Lietuvoje, bet jinai tai kūrė kažkokį tai tokį taip. Turinį, jinai dalinosi ir patarimais ir taip toliau, jinai labai daug prasmingų dalykų kūrė. Ar tai galima pasakyti, kad jinai buvo viena iš tų influencerių, kuri darė ir teigiamą įtaką? Agnė iš tikrųjų buvo fenomenas, aš taip pavadinsiu, dėl to, kad jinai negana to, kad darė ir blogą, ir gerą neigiamą, žinai, nu, negalima taip pasakyti, bet iš esmės, vat, keiksmai irgi būdavo, ne, bet tai nebūdavo priimta taip, kaip dabar yra taip patika, kad tai iš vien, žinai, taip nebūdavo, jinai parodydavo viską, ką yra, kaip yra ir taip toliau. Jinai taip ir sakys yra, kad jinai sako, kaip yra tiesiai šviesiai. Jo, bet jinai juk nesakydavo taip tiesiog, kad aš taip noriu, bet jie sunervuodavo ir tai jinai prisivengdavo tų keiksmų, supranti. Bet būdavo, kad jie kažkas labai išvesdavo iš kantrybės ir tada vat, jinai dėdavo, duodavo savo tą, tarkim, aštrų charakterį. Bet iš principo jinai visada bandė kurti kažkokią tai naudą žmonėm.
tai stilius, tai aš atsimenu stiliusios, kiek jinai duodavo patarimų, ką, kur, kaip pirkti, jinai tikrai labai gerai atrodydavo ir taip toliau. Bet jos populiarumas... Mitybos visokios buvo dar knygos. Aš turiu knygą, jo, dar šou buvo ir taip toliau. Jinai kurdavo žmonėm naudą ir supratimą, kas iš viso yra mada, kaip gražiai apsirengti ir taip toliau. Taip jinai turėjo savo aštrų tą tokį charakterį, bet tai buvo fenomenas, žinai, gal tas ir žavėjo tą, būtent jos asmenybę, žinai. Bet jinai išpopuliarėjo, juk ne socialiniais tinklais, jinai išpopuliarėjo per savo laidas, supranti, per laidas, per vieną santoką, per kitą santoką. Tai... Vėlgi dramos. Norėjau tą patį tik pasakyti, kad vėlgi tas, kas mane iš tikrųjų labai liūdina. Jeigu mes matome, kad visos dramos ir komedijos yra tas norimas turinys Lietuvoje, bet jisai žaloja, bet užsienį jau turinys, kuris... daro teigiamą įtaką, kuris moko, jisai tampa populiaresnis. Paimkime Hubermano show, ne? Tarkim Modern Wisdom, Diary of CEO, krūva yra podcastų ir kurie sulaukia milijonų peržiūrų. Ir tenai kalbama įdomiom temom, kur tiesiog norisi tas 2 valandas klausyti. Pas mus tokių laidų, na, aš nemanau, kad aš esu pirmas, gal buvo ir prieš tai, bet ką aš ir noriu pakeisti savo podcastais ir laidomis, tai kad atsirastų būtent tokia rinka. Ne? Tai ko reikia Lietuvoj, kad šita laida būtų tiek pat žiūrima 100-200 tūkstančių, kaip žiūri dramas, kažkokius išjuokimus ir panašiai. Nu, aš tai tiesiog šiesiu pasakysiu vis tiek, kaip bebūtų dramos ir humoras paima pirmą vietą, bet žinai, aš labai skaičiau, kaip tik šiandien, dažydama plaukus, perskaičiau labai gerą mintį knygoje ir iš tikrųjų pradėjau galvoti, kad taip yra tiesa. Kai tu vienintelis būdas sukurti kažkokį tai kultą žmonių, nu, vat, pavyzdžiui, kad kultą žmonių, ne, yra šnekėti miglotai ir daug duoti pažadų, kad kas pas jūs pasikeis, emocijas, supranti. Ir kai išeina podcastui, tiesiog aiškina, kad, nu, va, čia pratingas podcastas, jiems neįdomu, nes jiems nieko nežada, supranti. Tai iš esmės, kokia yra šito frazės mintis ir kaip aš ją perfrazuočiau, kad jeigu tu nori, kad šitas podcastas būtų pratingas, vis tiek turi padaryti kažkokį tai dramų, žinai, tai va, kažkokia emocija vis tiek, arba kažką prižadėti, kad susivienijam prieš influencers. Bet iš tikrųjų, aš manau, kad vieną dieną ateis ir vat, ten labai gerai buvo pasakyta, kai susivienijama prieš kažką. Nes jau dabar matosi tas priešiškumas va to kaip Treat, ar kaip jisai vadinasi Fretsk, ar kaip tenai, ne, Discordas jau seniai gyvoja, ne, prieš žmonės, kurie nekuria jokio turinio, ir jeigu atsirastų kas nors protingas, kuris daro tikrai gerą turinį ir pasakytų, einame dabar prieš šitą kultą ir įrodome, kad mes visi galime, ne, tu rastum tą tokį, tu galėtum įvesti tą tendenciją, žinai. Čia lygiai taip pat, kaip aš įdinėjau Instagramą mokyti žmonių, juk tada niekas iš vis nemokė, kai aš atėjau ten, taip. Būdavo naudingas turinys, ką, ne, čia iš ta prasme, tu čia nešoksi, šiknos nerodysi. Kažkokia čia nauda mums apie skirybos nepasakosi. Nu, tipo, kas čia per... Ir aš turėjau labai sunkų laiką, bet žinai, aš ėjau prieš tą, kad būkime protingi ir žinai, kurdavau vis tiek tą tokią emociją. Tai kai žmonės pradės vienytis į tai ir daugiau žmonių pradės šnekėti, kad tas turinys žaloja ir jums reikia būtent tokio turinio, kurio pagalba jūs galite išeiti į pasaulinius vandenius, jūs galite pasiekti labai daug karjerų, jūs galite sukurti savo karjerą ir žadėti viso to, tuo jie labiau linkia bus stebėti tokį turinį ir jį iškelti. Nes dabar pas mus ir yra problema tame, kad protingas turinys jis labai mėgsta tyliai. Tyliai niekas nepaeis. Ja. Na, tu pats pastebėjai. Kodėl tavo šou yra populiarus? Dėl to, kad tu pats esi labai impresyvus, žinai. Ir tu buvo, ką motyvuoti atletai daro podcast? Protingus patikai? Ta prasme, kokius protingus. Taip, taip. Nu, supranti, vis tiek čia yra intriga, žinai. Bet kuriuo atveju tai yra intriga. Bet, žinai, aš dabar sėdžiu, klausau tavęs ir aš taip turėčiau. Aš žinai, ką dabar pradėjau galvot? Tu tai pasakoji. Ir aš dabar atsidūriau discordinio heiterio batose. Ir aš dabar pagalvau iš jų pusės. Plemba, nu, bet jie teisūs. Ta prasme, iš tikrųjų, žinai... Jie yra susivienę prieš. Bet jie yra susivienę prieš visą tą bullshit, taip. Kuris yra... bet taip ir kuris yra Instagram'e. Nes aš asmeniškai, lygiai taip pat kaip tu, aš neseku nieko apart savo draugų. Ir tam tikrų dar šaltinių, kurie man įdomus. Pas mane gal aš 200 žmonių seku, ta prasme, ten puslapių žmonių. Ir tai dažniausiai užsienio, ne? Ir tai dažniausiai užsienio ir savo artimiausių draugų arba kažkokių tai kolegų arba tų pačių pašnekovų, kuriuos aš kviečiu pas save į laidas. Bet ten kažko tai aš tikrai nesiku, žinai kodėl, nes nu tiesiog neįdomu. Tau atrodo, kad tu tiesiog gaišti savo laiką, nes aš geriau per tą kažką naudingo ir įdomu sužinosi. Tik tai čia
Tai čia vat viena vieta mane šiek tiek kliūdo. Žinai, kaip gaunasi, žiūrėk, kaip gaunasi. Vat Discordas, paimkime mane. Jie prisisėmė blogų emocijų iš vat, šitų vat neigimų dramų taip toliau. Ne, jie prisisėmė iš influencerių, jo. Tada eina kultas prieš, tu įsivaizduoji kokias dvi stiprios emocijos juos visus, ir jie tada visus į vieną tą balą, ta prasme, tave, mane, visus į vieną balą, nes jie ant tiek priprato vat, kažkokį tai purvą vat, tą prieš, kad... Jiem nesvarbu, ar gerai nesvarbu, darai, ar blogai darai. Jo, visi į vieną. Plius, nepamirš, kad dar pavydas yra labai stiprus. Bet žinai, ką aš galvoju, vat atsirastų podcast'o ar ten blogerio ir taip toliau, kurie jas ten motivuotų, mokintų, elgtis, jie neturėtų laiko tiem pavydam, jie neturėtų laiko tam net parašyti komentarą. Vat aš visu, tu vat niekada negalvoju, vat kaip jų diena praeina, vat tu vat sėdi, pavyzdžiui, skaitai knygą arba ten darai darbą ir atsidarai kažką, pamatai kokią ten, nu, Viktorija Siegel, pavyzdžiui, ir sakai, nu, einu prašyti, tu kurva tokia. Nu, aš neįsivaizduoju, nedarant tokio, suprantat, net neįsivaizduoju save taip darant, aš neįsivaizduoju, aš bandau kartais suprasti, kai... Arba ten sėdėti ir aptarinėti visą dieną jo. Kažką tai. Bet ką tai rodo? Šukuoseną, dantis, o tu žinai, kada prasideda pletkai? Pletkai prasideda tada, kada smegenys negauna naujos informacijos, naudingos informacijos. Čia yra moksliškai įrodyta. Mhm. Kad žmonės linkia pletkinti, nu, aptarinėti kažkokius nereikšmingus dalykus, tada, kai tavo smegenys negauna naudingos ir naujos informacijos. Tai iš kur jie gaus tos naudingos ir geros informacijos? Jeigu jie žiūri vis tą patį. Taip. Mhm. Iš kur? Ir todėl tokie žmonės, aš pavyzdžiui, visada kompanijoje, bet kokioje kompanijoje, didelėje kompanijoje jėjus, aš žinau, su kuo aš bendrausiu, su kuo aš nebendrausiu. Tie žmonės, kurie sėdės tyliai, arba tie žmonės, kurie kalbės ten apie laikrodžius, arba apie kažkokius, tai yra mano kompanija. Bet tie žmonės, kur ar tu žinai, ten draugė, ten, niekada su tokiais nenorėčiau turėti nieko bendro, nes aš suprantu, kad tie žmonės niekom nesidomi, jų smegenys reikalauja naujos informacijos ir tuos vat pletkus patyvai renkasi. Bet tai yra, tie žmonės jie turi tiesiog pasimti, prasipurti ir pasakyti, tai kiek jie dar tą darys? Iki 60-ties, po to prieis prie mirties lenkščio ir pagalvos, va visą gyvenimą, ką dariau, tai rašiau, tu kurva. Buvo tokius komentarus, mes, mes praeitą savaitę turėjom pokalbį su Povilu Petrausku ir būtent apie tai mes kalbėjome, kad netgi jeigu tu esi savų draugų rate ir pradeda apkalbinėti kitus, tai yra puikus metas užduoti vieną klausimą. Draugai, ar mes jau visi viską apie save papasakojom ir mes jau visi apie vienas kitą taip gerai žinome, kad mes kalbėtume apie trečius asmenius, kurių nepažįstam? Ir tada būna labai geras toks sukritimas, kad palauk. Mesgi dar tarpusavį nieko nepasidėliom, kas ką veikiam, kas ką išmokom, ką girdėjom, žinai, o mes jau aptarinėjom kažką, ko nepažįstam. Tai va čia puikus toks, žinai, žadintuvas, net tarp draugų. Ar tikrai mes jau visi viską pasipasakojom? Tai, aš išskaitau, kad net tarp draugų neturėtum visko viskada pasakoti, žinok. Ta prasme, nu, bet ar aptarinėti kitus? Ne, bet tu gali aptarinėti, žinai, ten laikrodžius, nežinau, nu, taip, politiką savo, aišku, apie politiką sako nešnekėti, bet aš labai mėgstu ją paliesti. Politika, religija ir religija, pinigai. Jau. O dabar pakalbėsime apie pinigus. Davai. Kokios yra tos influencerių reklamos kainos šiais laikais? O, tai pas mus, žinok, yra pačios didžiausios. Pavyzdžiui, didieji influenceriai ima 1,5–2,000 už storius. Už storius? Už storius, jo. Pavyzdžiui, yra 1,000 eurų storius pas didelį influencerį yra normali kaina. Tai kiek čia reikia, kiek čia reikia sekėjų turėti, kad tai palauk, tai dar būna, žinai, 750 už vieną ir 1,000 už trys. Taip, ai, laidus, tai. Taip. Okay. Ne, pas mus Lietuvoje, aš tau galiu pasakyti, pas mus Lietuvoje yra vieni brangiausi influenceriai. Ir vėlgi, kodėl? Tu žinai, kad geriausia atrasti prasmę, tarkim, prasmę bet kokios situacijos yra užduoti kuo daugiau klausimų, kodėl. Mm-hmm. Kai tu užduosi vieną, antrą, trečią, tu išsiaiškai, kodėl jie brangiausi. Dėl to, kad jų nėra. Jų nėra. Taip atrodo tau, kad jų yra. Vienetai jų. Dėl to, kad yra žmonės, kurie bijo išeiti viešumą, nu ten, tarkim, tie, pavadinkim, tie žmonės, kur nėra profesoriai, bet jie bijo išeiti viešumą, ne? Ir yra tie, vat, protinga karta ar ten pratingi žmonės, kurie sako, kam man to reikia, žinai. Kam man to reikia? Man to nereikia, aš čia tarkim pabūsiu. Bet tai gerai, kaip jie nustato? Tokia, tu prasme, o tai žiūrėk, dabar tu esi vienas iš 5 didžiųjų influencerių, ne? Tu supranti, kad influenceriai, ne, influenceriai, visada, jau kokius ne visada, kokius 5-6 metus yra vienas iš sėkmės raktų tavo prekės populiarumą. Mhm. Tarkim, nu, vat, paim gerą influencerį, tu gali akimirksniu išpopuliarinti tavo prekį ar paslaugą, ne? Akimirksniu. Ir tu supranti tai, kad tu esi vienas iš 5 influencerių. Tai ką tu sakysi, 100 eurų?
O kam, kai tu gali paprašyti pusantro, tai tau sumokės? Bet ar tai atsiperka? Žiūrėk, ar nėra užmuilinta akis reklamai, jog jau žmonės pastebi ir nebekreipia dėmesio į tą reklamą. Nu, kai tu vartai istorijos, tu gi iš karto matai, kur reklama, kur ne. Jo, bet čia, žinai, tu kai pamatuosi šitą reklamą, jeigu tu matuosi pardavimais, pavyzdžiui, tiesiog pardavimai, va, tu nori parduoti kažką, nu, bet, pavyzdžiui, šitą, nes Starbucks'o. Mm-hmm. Tai gal to tas pusantro tūkstančio ir neatsipirks per tą kartą. Bet žmogui tampa įpratis, kai jis pamato 21 kartą. Vat, kai mes einam pirkti, pavyzdžiui, pastą į... tu vis tiek rinksis ten Colgate, Sensodyne, visą šaudina pastą, supratai, tik dėl to, kad tu ją labai dažnai matėjai. Tai yra žinomumas. Tai tu negali įvardinti netgi skaičiaus, kiek tas žinomumas yra verta, žinai. Ir kai auditorija yra ten 200-300 tūkstančių, ir tu supranti, kad ta auditorija vis tiek pražiūri, čia ne reklama, kur, žinai, kažkur tai kaba, ir tai ta reklama, kuri kaba, jinai veikia, žinai. Aš manau, net kartais geriau. Tai čia yra labai mažai, pusantro tūkstančio. Net pasakiau ir dabar vėl inflaciją. Supranti, kad nuo mano žodžių jie ir pakėlė kainą. Ką tik nuo tūkstančio iki pusantro. Pala, aš čia ką tūkstantėlį mokėjau. Ne, tai žinai, kad aš kai pradėjau eiti, tie ten po 200-300 eurų ir aš kažkokiam irgi pačiai pradžioj, ar story, ar interviu irgi leptėliau, kad mūsų influenceriai neapsiskaičiuoja, kad jie paima ten 2-300, o parduoda 20 tūkstančių ir tik taip po to pongšt kainas visą supranti. Dar turi tokį norėmėjo mūsų finansiškai raštingį YouTube kanalą klausimą. Beje, jūs turbūt kaip ir aš dažnai girdite, jog kažkas kažkur taupo ar investuoja pinigus, bet patys nežinote ar nesuprantate, nuo ko pradėti, nes viskas skamba pernelyg sudėtingai. Tuomet finansiškai raštingi YouTube kanalas yra būtent jums. Žmogiškai, paprastai apie pinigus nuo akcijų iki nekilnojamo turto paskolų. Taip pat ten pamatysite eksperto komentarus ir finansinės įžvalgas apie šią laidą. Nuorodą rasite aprašyme, tad keliaukite po laidos ir prenumeruokite finansiškai raštingi kanalą. Tapkite drąsesni su savo pinigais, kelkite Lietuvos finansinį raštingumą ir pasiekite savo finansinius tikslus, be baimės. Kuris tavęs klausia, lyginant su užsieniu, ar šios kainos iš jis adekvačios ne tik kad su užsieniu, bet su atlyginimais Lietuvoje? Jos nėra adekvačios, jos tikrai nėra adekvačios, bet žinai, žmonės, kai jie turi galimybę pasinaudoti, kodėl ne? Bet tai kodėl įmonės moka, čia, jeigu įmonės nemokėtų, jiegi automatiškai tas kainas nuleistų, nes nebūtų... Jie neturi pasirinkimo. Vėlgi mes grįžtame prie to klausimo, kad influenceriai yra viena stipriausių jėgų išpopuliarinti arba išparduoti tavo prekę. Mhm. Tai vienas iš pagrindinių įrankių. Ar tu vis dar manai, kad tai yra vienas didžiausio, ne? Jis ir bus. Jis niekur nedings. Ok. Nu gerai, bet tai kaip tai atrodo? Ar tai nebus tai vienas priežasčių, kodėl tai pykdo Lietuvos žmonės, nes jie tai žino? Ir dėl to atsiranda ta neapykanta influenceriam, jog tai yra easy money ir taip toliau, ir jie dėl to tu darai reklamas, tu žinai, kad tai nėra easy. Aš tai žinau, bet aš kartais matau, kurie labai easy daro. Nu, jo, yra gerų kūrėjų, pavyzdžiui, vat, pastaruoju metu Rolandui noriu tiesiog pagirti, nes tikrai reklamos paskutinės amazing. Ir jaučiu šitą reklamą kokią 3 tūkstančius pasiėmė, tai ir tu taip pat įdirbti. Reels, nu, turbūt, jo. nu jo, net turbūt taip pats nedarė, žinai, bet... Už 300 jis tikrai taip nedarytų. O, tikrai ne. Bet, žinai, kokybė atsiranda. Atsiranda kokybė inidė, ne, jinai irgi jo. Daro labai fainas reklamas, bet žinau, kad ir labai daug ima. Labai daug. Taip, bet yra kokybiškų tų reklamų. Tačiau, bet... bet žinai, kas dabar bus? Aš to pasakysiu paprastai. Dėl to, kad tokios didelės yra kainos. Ir kas įdomiausia visoje šitoje situacijoje, kad mažesnis influenceris, pavyzdžiui, 50-70 tūkstančių turintis netgi, ir net dar mažesnis 20 tūkstančių, kartais generuoja konversijų daugiau negu didysis influenceris. Ir net ne kartais, 80%. Tai keli pas mus didėja influenceriai, kuriuos aš vadinau didėšinis, tai Daina Bosas, kuri, aš nesuprantu to fenomeno, kaip jinai parduoda taip gerai, supranti, tas pats Naglis, nors aš jo nemėgstu, bet aš žinau ir esu girdėjęs nekartą, kaip jisai viską labai gerai išparduoda, Viktorija Siegel irgi išparduoda, supranti gerai, visi kiti, aš su kai kurias nedirbau, bet kai kuriuos tikrai žinau didelius, kurie tikrai neneša tokios jėgos, supranti, tikrai neneša. O tai kaip... Ir netgi geriau tada investuoti į 3 mažesnius blogerius už tą pačią kainą,
Nes tu supranti, vėlgi pasikartokime apie psichologinius dalykus. 21 kartą pamatytas daiktas tampa įpračiu. Tai yra suprantamų dalykų, ne? Tai, ką tu gali priimti, ne? Tai tu padarai vieną reklamą už 1,5 tūkstančio ir tu gali padaryti už 1,5 tūkstančio per 10, tarkim, gerai atrinktų ten 10-20 tūkstančių turinčių blogerių. Tai jau tu gauni ten 21 karto efektą, supranti. Čia tiesiog strategija yra. Ir pereis įmonės, jau dabar skaičiau kažkur tai straipsnių pagal tendencijas, kad pereidinėja įmonės ant medi ir mini influencerių, nes tai labiau apsimoka ir pasiteisinė jiems yra. Aišku, tokie brandai, žinai, kaip Starbucks'as ar ten Samsung'as ar dar kažkas, jiem yra prestižo dar klausimas būti pačius didžiausius. Bet tokie, kai ten drabužiai ar dar kažkas, nu, jiems nėra jokio skirtumo, tas prestižo, žinai, reikalas, jie eis pas mažesnius. Tai kaip dabar influenceriui, kuris, nežinau, yra nedidelis, bet, tarkim, mažai reklamos dar yra tokių, kurie turi 10-20 tūkstančių, bet reklamų beveik nedaro. Aš nežinau, kad yra 20 turint, net 15, tada 17 turėjo, kai aš labai artimai bendravau su vienu influenceriu. Jis po 3-4 tūkstančius pasidarydavo per mėnesį vien tik ant reklamų, žinai. O kaip jam nustatyti kainas? Vat kaip nusistato kainas? Nu, dabar paskambina man koks brandas ir sako, kiek kainuoja jūsų storis? Kiek kainuoja mano storis? Kiek kainuoja tavo storis dabar? Aš nežinau, aš senai dariau reklamą. Tai vat, tiesiog, ai, pažiūrėj nu, brandą, nu, tai, šausiu taip. Ne, nu tai vat kaip nustatyti kainą? Aš asmeniškai nustatinėju kainą pagal kas kreipiasi, žinai, tu turi specifinę savo auditoriją. Vat to blogeriai dažniausiai nedaro, jie ima, nu, net nepagalvoja apie tai. Ir, pavyzdžiui, tu esi motyvuoti atletai, ne, sporto prekis. Ir jeigu pas tave ateina kažkokia sportinė, ten sportinės tematikos, tu automatiškai užkeli kainą 3 kartus, nes pas tave auditorija visa yra būtent dėl to domis. Bet jeigu pas tave ateina kremas, tu automatiškai šiek tiek sumažini, nes tu ne beauty blogeri, supranti. Tai irgi vyruoja kaina, bet kokia turėtų būti kaina, tai vis tiek tu pirmas reklamas, kai darai, aš nežinau, ar tai blogeri daro, tu paklausi konversijos, kiek buvo pardavimų, kiek buvo, tu matai, kiek nuėjo per nuorodą, ne, pavyzdžiui, pas mane būna, nueina ten 7 000 per nuorodą. Tai irgi vėlgi pavadinkime, tai yra trafikas, jeigu tu mokėtum, tiesiog paskaičiuosiu tau, jeigu tu mokėtum Google paieškoje 7 000 žmonių trafiką, ne, va tu, nu, tiesiog skaičiai, žinai. Tai tu sumoki ten, pavyzdžiui, 20 centų už paspaudimą, už va tavo trafiką, ne. Nu, tai pasiskaičiuojam, kiek, kur čia man dai telefoną pamečiame, kiek tu gali prašyti, tu žinai, nu, tu pats gali, bet tu dar pridedi ir žinomumą kažkiek. Mhm. Taip, supratau, nu taip va, jau puikios gairės apsiskaičiuoti žmonėm, kiek, ja. Bet vėlgi, tai pas nereiškia, kad... Pas mūsų šaudo. Jo, ir aš dabar galvoju, nes aš manau, kad daugelis neskaičiuoja, ne. Tiesiog žiūri pagal bendrą paveikslą, nes, pavyzdžiui, mano atveju mes turėjom diskusiją su viena agentūra dėl reklamos šioje laidoje ir jie tik tai vieną dalyką žiūri šitus peržiūras. Ir sakau, palaukit, bet nesąmonė. Yra auditorija. Auditorija, kur mūsų auditorija, pavyzdžiui, yra 90% nuo 25 metų. Taip. Nėra iš vis vaikų. Realiai, tai... Va čia ir yra didžiųjų įmonių klaidos, didžiųjų, ir po to jie sako, ai, influencerių reklama neveikia, arba man nepasiteisino, ne? Bet iš esmės turim kai ką, tik tai skaičių. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas, ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Kaip tu galvoji, kokia yra influencerio ateitis? Nes labai keitėsi, ne? Buvo pirma populiaru nuotraukos, tada nuotraukos visiškai nublanko, viskas perėjo į storius, buvo labai populiaru rodyti video blogus, kas ką veikia, kas ką gyvena, dabar jau daugelis nustojo rodyti, nes tai atsisuko prieš juos. Dabar reelsai komedija, tokie, va, žinai, trumpi skečai kažkokie, tai kur einam toliau? Kas toliau jau bus? Yra nuvalkyti. Ir tie jau nuvalkyti, ne? Tai ne, kas, labai, kas šiaip, vat, iš tikrųjų, tu labai pataikiai į vietą su savo podcastais dėl to, kad dabar žmonės nori naudos. Ir jie vis ir tą rašo. Mums vyksta atsibodo, mes, jo, nes jiem jau atsibodo.
Netgi jeigu tu esi juokdarys ar ten rodai savo gyvenimą, nu Lietuvoje tu neprirodysi labai kažko skirtingo, nebent tu ten, nežinau, Ameriką nuvarysi ir ten pirkšelis varinėtų mane. Bet Lietuvoje, nu ką, Fabijoniškė, Šeškinė, dar kažkas, nu tas pačios vietos. Tai po kažkurio laiko tai atsibosta. Ir žmonėm man tiek jau yra atsibodęs tas turinys, kad jie iš vien, aš ką iš vien girdžiu, Lietuvoje nėra ką sekti, Lietuvoje nėra ką sekti, Lietuvoje nėra ką sekti, Lietuvoje nėra ką sekti. Bet prie to pačio, tas žmogus, kuris turės nešti naudą, jisai turi duoti ir emocijas, supranti. Čia toks yra triki dalykas. Čia visiškas žinai. Verslas išeina. Tai bet čia ir yra verslas. Kodėl tu žiūri tai ne kaip verslą? Ne, taip pat. Aš tai žiūriu kaip verslą, bet kažkoks. Tu turi išlaikyti savo pirkėjus, nu, va, prašau, pirkėjus, ne? Tu turi sugalvoti, kaip juos pritraukti, tu turi juos sulaikyti, taip, kad jie taptų lojaliais. Kur, čia visa verslo schema, supranti, wow. Ta prasme, nu, jeigu tu taip įsigilinsi, ne? Iš tikrųjų, tu juos turi pritraukti, tada padaryti lojaliais, tada su jais taip... Viskas kaip versle. Bet aš manau, mažuma blogerių nuomonės formuotojų taip masto. Jie tiesiog gyvena Instagram'e. O žinai, kodėl dabar yra sunkiau išpopuliarėti, nei tai buvo anksčiau? Anksčiau juk niekas nedarė. Aš, vat, pavyzdžiui, pas vieną tokį blogerį labai didelį mūsų buvo. Jinai vieną kartą priejo prie manęs ir klausė, o kodėl mane žmonės seka? Ir dar tada buvo 2018 ar 2019 metai, žinai, kai dar ta tokia banga, aš tik išidinėjau, kad žmonės tikrai daug praleidžia, taip pat čia yra, wow, kokia vieta, žinai. Ir aš supratau, kad dauguma mūsų didžiųjų blokerių yra iš tos kartos, kur nebuvo iš viską žiūrėti, buvo tik tai nuotrauka kažkokia katino ten šuns ir užpakalio. Ir čia iššoka keli, kurie kažkokį kitokį turinį duoda. Ir tai nebūtinai nauda, tai iš vis kažkas kitokio, žinai. Taip, taip, ir jie bam išauga. Bet viskas pasikeitė. Dabar visi rodo. Dabar visi gali tą rodyti ir dabar su to visi rodo, tu jau nepaeisi, dėl to, kad tu esi jau tarp daugumos, turi kažką kur daryti ir taip toliau, ir tai išaugo jau verslus. Blogeris suprat, nes anksčiau net iš to net neuždirbdavo, ką jau uždirbdavo, jie nieko, tai, tik savo tai malonumui varydavo. Reiškia, augimo kartelė paaugo iki to, kad tu jau turi dabar žiūrėti kaip į verslą ir į... Bet tai ir yra verslas, klausyk, kiekvienas iš mūsų nori uždirbti ten 5-6 tūkstančius į mėnesį, ne? Nu, kiekvienas. Tai tu žinai, kad tu gali, turi progą, vat, išdirbti tokius pinigus. Arba žinai, kaip būna, aš visą laiką sakau ir niekas to nepagalvoja, kad vat, tu esi kažkokios tai srities specialistas. Nu, paimkim, ne, nežinau, ten, psichoterapeutas, advokatas, netgi tas pats, ne? Ir jokingiausia yra, kad socialiniai tinklai yra tokia gale, kad laimės ne tas, kas protingiausias ar ten daugiausia pasiekęs Lietuvoj yra, o miestas, kuris pirmas naisi socialinius tinklus, pareikš, va, aš tą toks, va, tai, va, taip, ir net jis gali būti visiškai nieko vertas, bet jeigu gerai susidėlio strategiją socialinius tinklus, jie visi žinos, kaip, wow, didysis advokatas Lietuvos ir taip toliau ir panašiai. Bet žinok, taip ir yra, aš, pažiūrėjau, Lietuvoje, va, tokių situacijos, nu, daug stebėjau. Ir visi, kas eis po to, jie bus mažiau gan žinomi, bet vis tiek bus, net, va, su odontologais yra ta pati situacija pas mus Lietuvoje, žinai, ir tie, kad žmonės, kurie turi labai labai rimtas profesijas, jie nesupranta vieno, kad socialiniai tinklai yra tavo reputacija, tavo išgrinimas, tavo paslaugos pardavimas, tavo, nu visko, aplamai bet ko, kosmetologo, bet ko. Kokios nišos yra neišnaudotas Lietuvoje? Kokios nišos yra neišnaudotas, aš naktų man vat uždavė šitą klausimą, tai aš sporto nematau, tik tave vat vieną matau, bet tarkim, tokia, žinai, kaip kategoriškos, kaip, pavyzdžiui... Aš jau nuo sporto nuėjęs, žinai, bet aš vis tiek dar rodau. Ten, pavyzdžiui, kinezioterapeutai. Čia į tokią smulkę tu eini? Aš jau ten į kitokias, bet čia nesmulkė, tu žinai, kad nu, daug žmonių net nesusimasto. Ta prasme, aš pats labai užsiimu čiožimo ir... Čiožimo, nu, tai tu matai? Siku čiožėjų. Lietuvoje nėra čiožėjų. Bet iš kitos pusės turbūt... Ką reiškia, nėra čiožėjų? Čiožėjų yra, yra, bet nėra, nėra, kas rodo. Iš vis pas mūsų labai tuščia rinka su influenceriais. Labai tuščia rinka su influenceriais. Nu, tai realiai iššoko grožės rytis, nes apie tai buvo daug... Yra iššoko grožės rytis, manau, ne tik dėl to, kad apie tai daug kalbėjo rašė, dėl to, kad panos prisidažo atvirom krūtinėm fotkinasi ir nuo to auga sekėjai, žinai, dėl gražių nuotraukų. Jo. Būtų dabar vyras kosmetologas, nelabai jis turėtų ką parodyti. Blemba, žinok, kai vyras kosmetologas, jeigu išėjot ir sakytų, mergaitė nori geriau atrodyti. Čia būtų kažkas įdomesnė iš viso. Čia būtų, žinai, vis tiek, ką mes kreipiam labiau, vyro nuomonę ar moters, pavyzdžiui, grožės rytį netgi. Na, aš kad į vyro.
Nes žinau, kad moteris sakys, ai, tai labai gerai atrodo, viskas čia gerai, žinai, tas yra kažkokia, ne, bėrimų nėra, nesimat viskas gerai. O vyras ateis ir pasakys, tai aš atsimenu, kažkada buvo kažkokia konsultacija, visada įdavau pas moteris. Ir kažkada nuėjau pas vyrą, kai jis pradėjo man bražyti ant tą veidą, sakau, gerai, ačiū. Tai ką reikėtų pakeisti čia. Aš taip problemą, net neturėjau tiek kompleksų, žinai, atėjau ten dėl spogų kokio, žinai. Tai, ne, kokios bet, dar nišos gali būti? Daug, žinok, čia gerai, sporto subkategorijos. Psichologija, psichoterapija, filosofija, netgi politika. Iš žinai, vis ko aš, nieko. Žinai, ko ieškojau aš? Jo. Seksologo. Nėra Lietuvoje. Nėra. Nors yra, Rusijoje yra labai daug. Taip, bet tarsime, yra jų, bet jie neturi jie. Social medijos. Nėra. Ir ten vieną radau moterį, bet jinai turi 200 sekėjų, sukūrus gal 3 postus ir viskas. Jo. Tai nėra to tokio, žinai, aktyvumo. Nu daug, iš tikrųjų, taip visi sako, oi, pas mus visa rinka perpildyta, pas mus vienas rytis grožio yra, nu tokia jau gan, žinai, Nu, tipo, yra Santa Barbara. Perpildyta, žinai, bet visos kitos normalios, ten sportas, psichologija, seksologija, vaikai. Netgi, tai gerai, visos... kokią nišą tada eina visos tos šiaip influencerės, ta prasme, kur turi ten 100-200 tūkstančių. Jis visiškai jokia ta, neina. Kokia čia kategorija? Į kokią kategoriją tu čia įpaišai juos? Nu gerai, ten tarkim, kokie didėja ten Stonkus, Katleris, Rolandas, tai komikai. Jo, komikai. Ne, komikai. Dabar galvoju, kas čia dar o kiti. Grožio? Nežinai, kas yra dar. Tipo, visos panos tik apie grožį? Nu, realiai, tada taip išeina. Rūbai rodo, kaip rūbai. Rengiasi, rodo, kaip darosi grožio procedūras, ką valgo, keliauja kremus. Nu, tai, ko, nu, tai yra, tai, žodžio, tai visa industrija tik apie grožį. Tai kokią tu tada padarytum dar? Ok, tai išeina taip, kad dabar mus sekantys žmonės, realiai ką užsiima gyvenime, galėtų paversti verslu ir dar didesniu taip. Esančiu internete. Taip. Net žiūrėk, kad aš sakau, va, tarkim, sako, nu, Monika, neįmanoma visko tenai padėti. Autoservisas, paimkime autoservisą, ne? Taip. Nu, paimkime autoservisą. Bet sukurtų kas nors blogą moterim, ką reiškia, kai yra te tr, ir tai va aiškinti, kai yra te tr, Tai yra tratata, važiuok į servisą, nes ten išpopuliarėjo to akimirkstį. Ir žinai, vat, pavyzdžiui, man reikia jau to servisą, vat, aš turiu naują mašiną, man kažkas ten tru. Ir galvoju, kur jūs įrašyti, žinai, išsiskyrus, vyro nėra, žinai, nu, tipo, nu vat, kur jūs įrašyti. Tai vat, jeigu būtų toks blogas tru, tai tu automatiškai tą ir vežtų, nes tu jie atsimeni iš visų šitų komedinių. Vat, ką aš ir norėjau pasakyti, kas dabar veikia, kai tu gyvenimiškas situacijas perteki netgi šiek tiek, ne tai, kad komediškai, žinai. Humoro. Nu, šiek tiek humoro, gali būti rimtai, netgi gali kažkas rimtai išėti, žinai. Moteris, jeigu jūs girdit tru, kai jūs vadinate, ne, nu, nes gyveniškai mes taip ir vadinam, žinai, ten toks yra, va ten galia, žinai, kaip paaiškino moteris. Tai jeigu atkartotų, nes jie juk 100 kartų tai girdi darbe. O jeigu dar ne vyras būtų, o moteris tokį blogą vestų. Ne, vyras kaip tik gerai. Bet aš čia gal sakyčiau, ir, va, žinai, yra baimė kada daryti. Pasikeis, va tie visi discordai, tas kaip jisai vadinasi, Freds, kur sakė man niekada niek, nes tave ten užkas pažemė. Beje, taip, galim va ir apie šitą temą pakalbėti. Freds, naujas Instagramo tinklas, tai tenai dabar yra kaip ir Twitterio, Twitterio X konkurentas. Mano dėdė sakė, ten neik, tik tai Monika tavęs nelaukė. Nu, ten yra taip, kad susirinko jaunimas, daugiau jaunimas, nu, sakyčiau, toksai iki 30, kurie yra prieš influencerius. Kultas vėl prieš. Taip, tai vėl atsakinėjom visai psichologiškai. Taip. Ir tenai bet kuris influenceris ateitų, netgi aš mačiau, yra tokie influenceriai, kurie kopijuoja tų paprastų žmonių postus ir deda kaip savo, tai iš karto nukencelina, nes tipo ką čia šūdą parašiai, o jau jeigu tas parašo paprastas tą patį, tai viskas normaliai. Tai visame net tą patį tekstą parašius visiškai kita reakcija į influencerį. Ir ten bandoma, aš kaip supratau dabar, aišku, gal šiek tiek pasikeitė, nes man, pavyzdžiui, nustojo mesti lietuvišką turinį. Man dabar meta tik užsienietišką turinį. Algoritmas pasikeitė. Aš nežiūrėjau, nes ten realiai nėra naudos, jie ten tik tai aptarinėja. Gerėjo tau Instagram'e kokius metą rekomendaciją. Man tai nei vieno lietuvė nemeta beje. Ne, ir man. Niekada. Nu, nes nesiku. Tai, nu jo, turbūt nes nesižiūriu netgi. Algoritmas net neužeina, jis jau žino, jo. Ir tenai tiesiog bando
tie paprasti vaikinukai ir merginos tapti patys dabar influenceriais tam tinkle ir užgošti šitus Instagramo influencerius. Aš taip supratau, bent jau pradžioj tai buvo. Dabar aš nežinau, kaip tai vyksta, tai dėl to tau ir buvo turbūt patarimas ten eiti, nes būtum užkencilinta. Tiesiog, kaip būtų blogai. Pradėtum vait pas psichologus ir spręsti psichologinės problemas. Bet vėlgi, nu, šita bet psichologinė čia, dalis sakiau, yra labai svarbi. Bet skaičiau šiandien vat, knygui, kad jeigu norint sukulti kažkokį kultą, vienas iš stipriausių psichologinių triukų yra sukurti kažką prieš, žinai, prieš kažką. Bet kas juos toliau laukia? Ok, jie iš populiarės, tada atsiras kiti, kurie bus labai prieš juos. Tai čia net nerodo apie tai... Čia rodo vėl, kad mūsų Lietuvos tauta yra labai pikta, labai negatyvi ir nedirba su savimi. Su savimi. Dėl ko? Dėl to, kad yra informacinis trūkumas, yra mažai žmonių, kurie edukuotų, kurie skleistų kažką tokį. Ir mes visi dabar žiūrime, mes visi sėdime ant to pačio šūdo ir ant to pačio bullshito. Ir jie net neatsirenka, kokių žmonės kancelintų, kurios ne, nes jiems viskas po vien, nes neišėjo to kulto. Aš netikiu, kad tokiose platformose kažkas pasikeis, aš tikiu, kad pasikeis tada, kada jie išleis iš tokių vat platformų ir pradės normaliai kurti savo turinius, įdedant tiek pat darbo, kiek įdeda kiekvienas iš mūsų. Ir vat tada galėtume mes visi susivienyti, nes tave patį juk užknisa tas vat influencerių, vat tas toks burbulas, kuris apie nieką nenešakios naudos, tave patį užknisa. Tai vat tada mes galim susivienyti ir daryti kažkokį tai ne prieš, o padaryti geriau, kad tauta kažką turėtų naudingo, žinai. Tai dabar 2024 metai, tai kokius tu patarimus duotum ir kokias tendencijas matai, kaip tą padaryti? Nesakysiu, kad greičiau, nes greitai nesigaus bet kokiu atveju, bet kad tai būtų protingai sudėliotas planas ir kad net šaudyti tuščiais. Nes, žinai, galima čia tiesiog dabar dėti paustus kasdieną, bet kokius. Neveikia ir... paustojų. Tai va, tai ką tu patartum daryti, kad organiškai auginti auditoriją ir galbūt netgi metų bėgi pradėtų uždirbinėti pinigus žmogui, kuris nori padaryti pokytį. Tai visų pirma, kur tu naudinga turinį savo tematiką, jeigu jo neturi, tai sugalvok, kokį naudingą turinį. Tai, pažiūrėj, net kiekvienas žmogus gyvenantis gyvenimą gali mama, pažiūrėt, dviejų vaikų, ne? Nu, paimkim pavyzdį. Gali sukurti turinį, kokius pusryčius daro vaikam. Nu, tiesiog toks. Aš, pažiūrėt, negaminu ir man visą laiką įdomu, ką valgo vaikai, žinai. Ir be aš vienas iš tų, kuris visus tos receptinius blogus užsiku, žinai, nes aš negaminu, bet galvoju, gal vieną dieną kada pradėsiu. Va, matai. Tai, bet neturit pamiršti vieną dalyką. Postų niekas neskaito, ypatingai ilgų postų. Dėl to, kad antiek pasikeitė informacijos greitis, žmonės nori per sekundę gauti informaciją. Per sekundę, per pirmą sekundę gauti informaciją. Jeigu tu parašai postą 60 eilučių, niekas to neskaitys, tu neauksi. Pirmas postų niekas neskaito, iš vis postų galima atsisakyti vieną, du per savaitę drąsiai, o jeigu pakeisi video formatą, visiškai nedidant postų, irgi veiks. Video formatas turėtų būti nauda, bet ką žmonės pamiršta, vat, pavyzdžiui, aš dabar matau lietuvių klaidas, kad jie kuria video formatą savo sekėjams. Nu, tipo, kad žmonės juos pažįsta. Jūs turite suprasti, kad Reels išeina į kitus vandenis ir tie žmonės pirmą kartą tave mato, kokį žinutę tu numesi. Ir tie, labą dieną, aš esu ten, niekam neįdomus. Duok per pirmą sekundę tą, kad tu duosi naudą, ne? Trečias dalykas, okay, aš kuriu naudą, bet čia irgi tu vanilinių ledų kiekvieną dieną nevalgysi, supranti, nors kiek tu ją bemėgtum, tas pats naudinga informacija. Bet nesi savo turinį, tu turi įdėkti ir įsukti kažkokias kitas tematikas, kurios galimai net nesusijusios su ta, kad tu šnekės, supranti. Tiesiog, maisto gaminimas, restoranų pasirinkimas, išsigydimas, tantros, mantros, bet kas bet kas tave dama. Bet čia nebūtinai. Čia turėtų būti, visa šita strategija turėtų būti visur. Reelsai ir story tas pats. Kitas dalykas, kad labai veikia šiai dienai, kai tu įvelis gyvenimiškas situacijas. Labai. Ir tai yra pats stipriausias dabar veikimas. Jeigu ten anksčiau būdavo duok naudos, nu ir kas ten, duok naudos, nu pat tu vat pamatai Reelsą, kur ten sako, ten kažkokį, ten mokina kažkokį tai tipsą, ne tave. Tu ką padarai? Užsisaugai. Teisingai. Bet jeigu tu pamatai Reelsą, kuriame duoda naudos, bet kartu atkartoja ten, tarkim, šiek tiek, gali, nu nebūtina būti humor, aš sakau, nepradėkit ten šok dainuoti ir taip turiu, bet sarkastiškai kažkokį tai įminti iš gyvenimo, tu automatiškai tą sarkazmą persiusi dar draugams, kurie lygiai tai padaro, supranti.
Ir automatiškai šėru, vat kas yra lūpos iš lūpų pati stipriausia marketingo ir reklamos gale yra lūpos iš lūpų. Ir tai buvo nuo 100 metų. Niekas, dar iki šiol niekas neperspėjo tos stiprybės kaip lūpos iš lūpų. Mm-hmm. Automatiškai jaunais pasižiūrės, automatiškai taps tavo sėkėjai, automatiškai tai bus po to netgi aptarimo, žinai, ar tu matė. Aš netgi pastebiu, ką mano sesuo, arba ten mano draugai, žinai, dabar labai juk populiarų. Dabar vat atėjo ta mada, kur tu nebendrauji žinutėm, tu bendrauji reelsais. Nemeluosi, žinok. Vat nemeluosi, vat buvo keliuose pasimatymuose, tikrai vaikinas man patiko, žinai, taip toliau. Ir kažkurio momentu jis pradėjo man sintinėti reelsus. Tipo, kažkokią žinutę turi tam perskaityti. Ir aš galvoju, bet aš iš tikrą pastebėjau, net tarp draugų. Tai to nėra tų čatų, kur iš vien reelsai, viens kitam persimėtinė. Aš tokių turiu gal kokius 10, suprantai. Aš jau seną kategoriją pataikau. Jo, bet tai yra nauja tendencija. Ir kai, jeigu mes anksčiau kurdami reelsus, galvojame apie tai, kaip suteikti naudą, tai dabar kurdami reelsus mes turime pagalvoti, o kaip aš galėčiau pasidaryti taip, kad mano video pasidalintų tarp draugų. Daugiau žmonių. Supranti. Ir tai yra labai, labai didelė jėga. Mhm. Labai didelė. Tai gali būti kartais, tai gali būti tiesiog mintis, pavyzdžiui, žinai, kaip, bet tu nepastebėjai tokio dalyko, aš labai, labai atkreipiu dėmesį, kad ne tiek daug žiūriu podcastą, bet visą laidą, kiek žiūriu tos shorts. Nu, žiūriu daug, taip. Jo, supranti. Mhm. Tai kodėl? Ir jais labai dalinasi. Dėl ko? Pirma, tai yra emocija. Antras, dėl to, kad tai buvo kažkokia gera išsakyta mintis, kuri jam surezonavo. Supranti, tai nėra pamoka, kur tu atsisėdi ir sakai, nu dabar pašneikėkime apie Instagramą. Tai žmonės uždirba tiek ir tiek. Nu tai nėra tas turinys, kurį tu dalintumėsi, bet kai aš to sakoja girdėjai, kiek ten uždirba jo girdėjau ir ten, geras, su emocija pasakyta, su viskas jis persišerina jau, nes tai visiškai kitas formatas. Tai palauk, tu dar tik apie stories pasakyk, kad uždirba pusantro. Man jau baisu klausti, kiek reelsai uždirba ir iš viso, kiek daug. Galima uždirba. Daug. Daug. Wow. Daug. Kaip tu žiūri į tai, kaip pavyzdžiui, nu, tarkim, atvedė nuomonės formuotojas brandui sėkėjų. Nu, taip. Ne sėkėjų, o pirkėjų. Yep. Tarkim, mano rodos paspaudė ten 500 žmonių. Yep. Bet nieks nieko nenupirko. Tai dabar ar nuomonės formuotojo problema, ar tai yra jau svetainės problema? Svetainės problema. Aš visą laiką sakau, žiūrėk, kai tu pirki trafiką, nesvarbu iš kur tu jį pirki, ar iš influencerio, tai yra trafikas, tai yra srautas žmonių, ne? Bet nes jisai gerai padarė reklamą, kad ta žmogus susidomėjo, ne? Ir bet paspaudė. Ta prekė paslauga ir jis paspaudė. Jeigu tavo svetainė yra per sunki, neiški, neiškomunikuota, nedokomunikuota, neneša emocijos ir taip toliau, tu prarandi klientą. Tai jau čia tokia analizė rodo, kad kažkas pas tave yra negerai. Pavyzdžiui, kai būna ten, žinai, per daug adreso duoda užpildyti arba ten iš karto iššokinėja pop-up ar dar kažkas, žinai. Bet tai yra negerai, vadinasi, kažkas yra negerai. Viskas, ar iš influencer, ar iš porn star kokio nors puslapio, o tu imsi trafiką, tai tik tai trafikas. Viską tu turi apdirbinėti pats. Influenceris netistos tau, žinai, ir nepasakys, va dabar tu paspausk šit. Turi būti kažkoksai nuomonės formuotojų etikos kodeksas. Ir koks jisai turėtų būti? Turėtų būti. Nu, turi kažkokia atsakomybė būti. Nu, tu įsivaizduok, tai formuoja mūsų kartą. Tai, mes negalim nuo to pabėgti. Tai formuoja mūsų kartą. Mm-hmm. Tu neužblokuosi jų, tu neužblokuosi nieko. Kaip ir televizija kažkada formavo mūsų kartą. Mūsų realiai suformavo televizija. Realiai mūsų formavo televizija, ne? Dabar mūsų kartą formuoja Instagramas, ne? Kodėl yra toks didžiulis skirtumas tarp televizijos, kur tu ten negali reklamos cigarečių, negali ten reklamos alkoholio, negali ten taip toliau, ten filmuose vos nepridenginė ir taip toliau ir panašiai, ne? O influenceriai, kurie turi didesnį žiūrimumą nei televiziją, gali rūkyti, gerti ir parodyti, kad čia yra viskas normaliai. Aš iš vis galvoju, kad turėtų būti aplamai, žinai, atsakomybė duota kažkokia. Iš influenceris neneša visiškai kokios atsakomybės, pažiūrėk net su kremais, ne? Vieną kremą parekomendavo kitą, po to, aš ten žiūriu vieną kremą, sako, šitas yra nuo aknės ir rožinio, žinai, aš labai kinčiu nuo to. Kai aš šitą užsitepčiau, aš tau rytoj tokį alergiją išeiti, žinai. Prasme, net nesidomi, žinai. Mm-hmm. O žinai, kai žmogus, pavyzdžiui, iš tikras bet taigi atrodo, van, grasina, ten vartotojų teisės stebi ir taip toliau. Ten būtinai tagink reklama. Nesvarbu, būtinai... kad reklama. Net žinutės, ką jie neša. Negali būti tokia iš visiškai nenešti atsakomybės. Bet nėra, kad pats brandas atsakingas už tai, jeigu, pavyzdžiui, tą reklamą daro. Ar, nes, man atrodo, sutartį dažniausiai būna įrašyta, kad brandas yra atsakingas už tą tekstą. Dažniausiai sutarčiau tai būna.
A, iš vis be sutarčių? Dažniausiai be sutarčių, kiek aš žinau, tai būna. Tai gerai, o tai čia dabar yra ką, slėpimi mokesčiai tokiu atveju? Kiek, ar tu galvoji, kad dar yra nuomonės formuotojų, kurie daro juodai kažką, tai... Plemba, žinai, man atrodo, kad VMI taip yra užkračius visus, kad tie mažiukai jo dar nesuvokia, bet tie dideli nemanau. Kešiukų kad, dar biškį padirba. Jo, kažkur ten permes kažkur, bet didėjai nemanau, kad juodai varo. Sutartis nebent su ilga laikė, žinai, ten metinė ir taip toliau. Bet tokių vienkartinių... Tiesiog, ne, pareklamuokit. Sąskaita atsiunčia ir pervedi ir viskas. Nu, ta prasme, sąskaitos faktūra, žinai, kad okay, tai reiškia, toks atsakomybės klausimas visiškai... tvyro ore. Nu, toks iš vis yra nereguliuojama, jie daro, ką nori šiai dienai. Wow. Kiek kartų, jeigu aš dabar į teliką išmesčiau tokią reklamą, darau, ką noriu, greitai užraukto. Taip. Nors kuo skiriasi telikos nuo Instagram? Iš vis niekuom nesiskiria. Net man atrodo, dabar Instagramas daugiau dėmesio susilaukia negu telikas. Taip. Taip yra. Tai man atrodo, daugiau net uždirba. Jeigu ta kainas, kurias tu pasakai, tai čia daugiau, paimk 5 influencers, jie daugiau uždirba negu LNK. LNK, jo, grinai, tą patį tik ką pagalvojau, net nebuvo, bet tai susimašius. Kiek yra neįvertinti influenceriai Lietuvoje, kuriuos tu vat, galėtum pagirti ir pasakyti, kad jie daro gerą turinį, bet jie yra mažiau pastebimi ir, sakytum, jos turėtų daugiau žmonių žiūrėti. Iš mažesnių influencerių? Nebūtinai, gali būti ir didesnių. Yra... Na gerai, tavo podcastas. Ačiū. Gerai, toliau, o toliau mes čia sustojom. Nu, iš mažesnių. Nu, man, vat, pavyzdžiui, patinka blogas vaistininkės patarimai. O, labai prašau. Patinka. Pavyzdžiui, ten apie, va, ten apie viską, yra apie vyriškumus ir taip, bet man patinka, aš, vat, pavyzdžiui, kaip, bet irgi toks blogas, žinai, jis nėra įvertinęs, dėl ko, kad kažkas man atsitiko, aš nuėjau pasižiūrėjau, yra ta tema ir nėra, žinai. Aš kiekvieną dieną to nestibėsiu, čia vat, irgi yra klaida, žinai. Etiketo, pažiūrėjau, pas mus yra netgi du mokytojai, labai patinka. Ir manau, kad per maži skaičiai kaip tokio lygio, žinai. Bet pat, pažiūrėjau, aš nematau tų tokių, žinai, žmonių, nu gal tapinas, koks, žinai, bus, kur, tipo, kur kažką gali kažką... Bet Instagram'e nėra jis labai aktyvus. Aš nežinau, žinok, ar Instagram. Man atrodo, Facebook'e jis ir labai... Jie visi, neatrodo, aš... visi tas kartos žmonės susitrigia Facebook'e, nebeveikia Facebook'e, sveikite Instagram. Bet iš esmės, va, tokius, va, žinai, politinius, tokius, va, pratingus dalykus, nu, pasakyk man bent vieną blogą, va, nu, negaliu, nu, tokie, žinai, kažkur tai, va, tai, va, nu, tuk ten, nišiniai ten, vaistininkė, ten, hipnozės, ten, meditacija, nu, tokiu gali ras, bet tokio, žinai, ten tokio... Kad visuomenininkas būtų ir... Ne. Ir mano dėdė, pavyzdžiui, mano dėdė, jisai toks, žinai, filosofas, kuris, su kuriuo mes labai dažnai irgi patiskutuojam visom tom temom apie karus, apie dar kažkas. Sako, man kažkiek kartų dariau ten Armenijos, niekam neįdomu, nes jis toks ramu, žinai, toks... Aišku, lengviau pasižiūrėti, kai aš su tam dabar susimuščiau ir čia mes apsiverktumėm ir pato pasibučiuotumėm, supranti. Aišku, tai yra lengva informacija. Neblogas rilsas gautus. Padarom. Nu gerai, o tu dabar pati turi, kaip suprantu, agentūrą. Taip. A ne, ir dirbi, iš esmės dirbi su influenceriais ir dirbi su įmonėm. Iš esmės aš dirbu su influenceriais, jo, taip, tiksliai, ir su įmonėm, taip. Ir tu, ką jam padedi, išpopuliarėti, sukurti brandingą, sukurti produktą? Viską, žinai, čia nuo nulio, pavyzdžiui, ateina pas mane žmogus, nu, paimkime pavyzdį Otilio. Ne, bet atėjo Otilija ir tada dar nebuvo tas, žinai, tas vernis. Nu, kai tu žinai, tipo, kai tas požiūris, kad tavo vidus yra kažkas ir taip toliau, tai tiesiog atėjo nelaikau dar, žinai, viena iš pirmųjų Lietuvoje. Ir aš suprantu, kad reikia pateikti tam tikrą vaizdą, tam tikrą net imidžą mes jos pakeitėm. Viską, šnekėsina, imidžą. Taip, kad įeiti į tą va, tokią rinką ramiai ir gerai. Prašau, džiazų, Rolando žmona, visos eina pas ją, nes, nu, o kaip jie surado? Va, kaip jie surado? Per Instagramą. Nes buvo gera strategija. Duota nauda, sukurtas įvaizdis, kurio žmonės nori. Vat, pavyzdžiui, žinai, būna, aš pastebiu, kad žmonės turinti savo produktą ir manantis, kad tas produktas yra labai labai fainas, jie nesupranta pirmo, kad kiti žmonės nemano, kad jis yra fainas. Tu turi jiems parodyti, kad tai fainas. Parodyti tu gali tam tikrais kažkokiais būdais, tai, pavyzdžiui, pamokymais. Nemokamam praktikom, kur žmogus gali pabandyti, supranti kažką, kas tai yra, žinai.
Ir tik tada tu gali pardavinėti, žinai. O visi iš karto mano produktas fainas ir tipo va, pirkit. Nu, nieks tau nepirk, žinai. Ir tada kitas segmentas įmonių, kurie irgi, pavyzdžiui, pas mus ateina įmonės, ten mes 3 metus darėm Instagramą ir stovim. Ir ten žiūri. Komercinis toks, žinai, bam, toks pliaukškas, žinai, tipo, iš vien karočio produktas ir tas, žinai, čia migdolų pienai, dieta, ekologija, nu niekas taip, nu ne, neįdomu, žinai, tai turėtų būti netgi produkto socialiniai tinklai turėtų būti panašus į blogą. Kiek kainuoja nuomonės formuotojui, kuris ateina ir sako, aš noriu susikurti reputaciją, ir noriu, kad vėl mano profilis atsigautų ir, nu, man reikia kažką tai parduoti. Kiek visas tas kelias kainuoja, kad pasiekti kažkokią sėkmę? Kad nu, čia iš tikrųjų suformuoti žmonių Matai, teigiamą nuomonę ir juos įtikinti, jo. Kad tas produktas... Pas mums dabar labai lengva socialiniais tinklais, jeigu tu, pavyzdžiui, anksčiau ateitum pas peršikus ir sakytum, aš noriu ten tapti kažkokiu žinomu, noriu, kad mane žmonės supažintų, noriu suformuoti vat, reputaciją, tai tau kainuotų jau dar tais laikais ten 10-20 tūkstančių litų, kas šiais laikais būtų kokius 100 euro, žinai, ten per televizijas, per žinias ir taip toliau. Su socialiniais tinklais tai gali pasidaryti visų pirma pats, kas nėra sunku tiesiog susidėti, arba ateiti pas mane ir aš tau ją padarysiu. Kartais tu ištrunka nuo 3 iki 12 mėnesių, kad žmonės jau pradėtų tave atpažinėti. Ir nesvarbu kokia, aš pavyzdžiui turiu nekilnojamo turto agentę, su kurios vadovais man teko labai smarkiai susipykti, kai jinai atėjo pas mane, nes jie labai norėjo komerciškai padaryti ir sakau, arba jūs norite rezultatą, arba ne. Ir tas žmogus po šiandienai sako, man ir ten siūlo dirbti, mane ir ten žino, mane ir ten žino, nu žodžiu, mane visur žino, žinai. Tai nuo 3 iki 12 mėnesių ir pas mane nėra didelės kainos, nuo 900 eurų per mėnesį. Tai žodžiu, už... Bet žinai, kas yra, už, bet čia irgi, žinai, aš visu... Už 3-12 tūkstančių eurų superstaras viskas. Nu, čia aišku, priklauso dar nuo asmenybės, bet žinai, kur yra pikčiausia. Aš tai klientų turiu ir man tos tipo reklamos nėra, žinai. Bet yra mokymai, supranti, yra mokymai. Aš paleidžiu ten būna kartais po 3, po 1 euro, po 5. Nu tu žmogau, ne tas street frit, pasirinkit tos mokymus, susidėkit savo tas, nes tu jūs nieko naujo nesišgirsit pas mane. Aš tiesiog viską padarysiu tą patį, ką ir strategiją. Pasidarykit tą strategiją už 3-5 eurus ir varykit, supranti. Nu, tipo, nu varyk, toliau, pats. Ne, jie patys nenori. Kodėl nenori? Nes reik dirbt. Nes reik dirbt, tada reik daryt. Tai, o nusisamdyt komandą per brangu. Tai todėl ateina pas tavi ir tu viską padarai. Ne, nu tarkime, ne nusamdyt per brangu, tada eina jie trys. Aš galvoju, tada... ne, random, tarpsime, žinai kaip komanda, tai aš įsivaizduoju, kad, nu, tarkim, realiai komandą samdyti, jeigu taip žiūrėti, tai reikia editoriaus, reikia operatoriaus, reikia, žinai, taip. Visko, kad tau padarytų kontentą, tu tik pavaidini, pakalbi ir viskas, o visą kitą aš tave padaro. Tau duoda net ką pasakyti. Ai, netgi taip, ne? Taip, būna ir taip. Tau duoda visą tekstą, ką susakyti, tau reikia tik filmuoti. Tik taip Jesus Christ. Kaip tu manai, kas tai yra per dalykai, kurių nereiktų kalbėti socialiniai medijai? Kur yra tos ribos? Ko nereikėtų rodyti, tai aš nerodyčiau šeimos dramų. Va čia man yra, aš niekada nerodžiau šeimos dramų. Vienintelį, ką aš esu padarius, davęs kelis interviu. Ir tai, žinai, kaip tam būna. Kiek reikia, tiek daug. Kiek reikia, ne? Bet mano Instagram story niekas nežinoja, kad aš jau išsiskyriau, kad aš jau išsikrausčiau, kokie yra mano planai, kada buvo barniai. Niekas niekada to nežinodavo. Ir aš manau, kad to neturėtų viešinti, žinai, dėl ko, net ne dėl mūsų. O kiti žmonės paims tas popkornus ten geras, ne? Taip, bet pas jūs vaikai auga. Tu jūs duodate svetimiem žmonėm ginklą, kurį jie gali panaudoti prieš tavo vaikus. Žeisti vaikus, dar kažką, žinai. Tai netgi, jeigu vaikų nėra, tai gali panaudoti net prieš tėvus ir taip toliau, žinai. Taip, faktas, taip, prieš tavo artimuosius. Tu duodi kažkokiems svetimiems žmonėm ginklą. Aš skaitau, aš žinau, kad tai veikia geriausia, kad tai surenka daugiausia sekėjų, nu, vat paimkim kelis tantus pavyzdžius, ne, Sodaitė ir Patrikas, ne, kur daužiasi pastovi ir kuris dramą padarė šito, ne. Tai veikia geriausia ir mes tą puikiai žinom, bet čia labai trumpa laikė tokia nauda, žinai, kas toliau. Tu atidavi visus realiai savo ginklus svetimiems, nepykano tas kupiniems žmonėms. Nu ir... Tai žodžiu, į tą sąrašą įeitų šeima, santykiai.
Santykiai, pinigai. Pinigai, tai čia turi amenį apie asmeninės pajamas, kažkokias ir finansinė situacija. Jo, aš privengčiau to daryti, žinai, kaip ypatingai būna ten, kaip jau labai rodo, kas kur, kaip ką. Pavyzdžiui, netgi tas rodymas Chanelio pirkimas ir Hermesų, man irgi nelabai kartais suprantamas toksai, žinai, dalykas yra. Čia toks bandymas parodyti, kad aš tai jau viską ne, galiu supranti, nusipirkt. Jeigu tu būtum, žinai, čia irgi priklauso nuo situacijos. Jeigu tu būtum ten coacheris, kaip uždirbti ten 5 milijonus ir tavo pagrindinė tema yra coachinti žmonės, kad jie gyventų turtingai, tai jo, čia yra tavo pagrindinė tema, ką tu turėtum rodyti. Hermesai, mašinos, ten viskas, žinai. Nes tu turi parodyti, kad tu pats tą turi, kad tu gali mokinti kitus, žinai, to daryti. Bet kai tu esi tiesiog kažkas ir rodyti pastovi savo finansinę situaciją, tu visada sulauksi irgi tokių. O kokią žinutę tu galvoji, tai siunčia, kai pavyzdžiui merginos rodo savo shoppingą ir rodo Lietuvos žmonėm. Nu, Lietuvos finansinė situacija Lietuvoje nėra tokia gera, ne? Bet aš tai norėjau pasakyti, jo. Tai tu įsivaizduok, kiek yra vidutinis atlyginimas? Pusantro dabar? Pusantro, man atrodo, tūkstančio, ne? Ir tu, tavo auditorija yra Lietuvos gyventojai. Ja. Ir tu rodai Lietuvos gyventojim ir teigi, kad aš galiu viską dabar nusipirkti. Ir dabar einu, nusipirksiu Louis Vuitton, Gucci ir taip toliau, ir rodai tos unboxingus ir panašiai. Man tai yra tuštybė, žinai, dėl to, kad aš jau esu pasakęs ir pas Rolandą laidoj, kad aš jau geriau nusipirksiu tą patį bitcoiną, kuris man būtų įdomu, kaip investicija ar kažkai iš viso atiti, negu nusipirksiu ten, nueisiu Hermeso tašę. Bet aš nebijoju, kad tu irgi turi ir tų tašę, bet turiu, turbūt nerodai. Turiu, faktas turiu. Aš, žinai, aš net neįsivaizduoju, vat stovi Louis Vuittone, nu, pažiūrėjau, stovi ir čia, tipo, nu, davai, nu, filmuoju. Storiuką. Nu, parodi, kad, nu, aš net restoranuose kartu, žinai, kai tipo, reikia pakurti tą turinį, aš jau, Simai, sakau, pasistengiam per 3 sekundės, gerai. Taip. Iš pirmo kartą, taip. Išeis, kaip išeis. Daryk, aš darytiu. Kaip aš tave suprantu. Nu, žinai, šitą, taip, reikia taip. Sukurti kažką, nu, taip. Taip, parodyt kažką, nu, taip, kad kažką veikia, bet taip tau nemalonu, žinai, iš vidaus, kad tu tą turi daryti. Tai man tai yra visų pirma tuštybė, visų antra tai irgi. Žmonės uždirba labai mažus pinigus ir tu juos varai tokia, žinai, demotivacija, žinai, kad aš plemba ariu nuo 9 iki 6. O tu neaišku, kiek ari ir tu čia varinėjai, tipo, nu, žinai, kaip anksčiau su prostitutėm būdavo, irgi visi nekėsdavo dėl ko, dėl to, kad visas būdavo Dolce & Gabbana, lūpos, taip toliau ir taip toliau ir tai viešai labai rodydavo. Dabar eskortas. Eskortas, taip. Nu, tai po to ir gaunasi, kad moteris naina į eskortą, nu, čia ne juokas, čia iš tikrųjų gaunasi, dėl ko jos, tu, jeigu tu susimastytum, dėl ko moteris, daug, tarkim, Lietuvaitės dauguma nueina į tokį, nes joms reikia Chanelių, Gucci ir taip toliau, nors iš esmės šitie dalykai, kuriami ekonominės klasės žmonėm, pavadinkime, taip. Supranti, tarkim, ten žmonės, kurie iš tikrųjų uždirba pinigų, visi pirmoje... Žemą savivertę turintiems žmonėm. Visada aš labai nerodys, kad jie kažką turi. Taip. Tikrai, kas uždirba daug pinigų. Antras, jie faktiškai niekas nenešioja ten visų tokių brandinių, bet keli ten gali pamatyti. Bet visą laiką tu juos pamatysi paprastai apsirengusi, pirkiant stokai, ten dar kažkas, žinai, nu, visiškai paprastai, nu, ten keli, ten Dioro, ten, žinai, kad kažkur išeiti, ir čia vat pasibaigia. Ir tas kultas, žinai, vat aš esu mačius, kai perka telefonų žmonės, atvažiuoja su labai labai prasto mašinom, bet svarbu telefoną, žinai, bet tu juk tuos pinigus gali investuoti, supranti, nu, kultą, kuria tokį... O kur tu pati investuoji? Aš nok daug, aš kuriu projektus, bandau, tikrai nėra taip, kad visi pasisektų, tikrai suinvestuota vis, nu, nemažai pinigų, bet tas, kad net ir nepasisekė, man nėra taip tokios nuoskaudos, negu aš būčiau nusipirkus kažkokią nesąmonę, už 20 kokį ten, aš pažiūrėjau laikrodžiai, tu pastebėjai, neturiu nei Rolexą, nieko, gal kas nors padovanos, nežinau, kad neturiu. Bet nu neturiu, nes aš, bet aš, ne, šiaip, iš esmės, aš nesu tas žmogus, kuriam labai būtų tai svarbu, žinai. Aš geriau investuosiu kokį projektą, aš tikrai esu suinvestavusi kriptovaliutą ir ne tik bitcoiną, labai daug kitų, labai didelį researchą dariau, aš esu investuoju į kitą, į savo įmonės plėtrą, nusipranti. Mano logika yra taip, jeigu aš uždirbu didelę pinigų sumą, ne, pirmą, ką aš darysiu, investuosiu, kad tie galbūt pinigai man sugeneruos kitus pinigus, tada kitas, kad dalyčiau, tai perku ten savo svarbius gyvenimo prasmės. Ir tik tada, jeigu lieka kažkokia pinigų suma, kurios, nu, aš nežinau, kur panaudot, aš galiu nusipirkti savo kažkokį brandinį dalyką. Bet ne atvirkščiai, supranti. Ką mūsų, pavyzdžiui, vėl influenceriai informuoja, žmonės tauposi pinigus,
Ne tam, kad, pavyzdžiui, kažkokį tai verslą ten nusipirkti Kinijoje kažkokį produktą, kurį gali perparduoti ten čianais už 10 kartų, o tam, kad nusipirkti Gucci batus, kuriuos turėsi vienus tarp visų savo šitų. Nu kur, nu, vėl tai neformuoja tautos kažkokį tai ėjimą į viršų, žinai, tautos išsilavinimo, tautos matymo. Tai neformuoja, tai formuoja tuštybių mūgę. Vat, va, tiksai, bendrai apibūdinius formuoja tuštybių mūgės efektą, supranti. Ja. Kaip tu kitaip pavadinsi esamą situaciją Lietuvoje? Atsakomybės trūkumų. Prieš sakant informaciją viešai tai gerai, bet dideliam, jeigu... dideliam sekėjų ratui. Va, kaip pavadinsi. Norėjau čia pakomentuoti, bet bijau, kad mane užblokos Instagram. Kažkai kai kurie žmonės užkencelins tave. Užkencelins mane, jo. Ok, tai kad tavęs neužkencelintų, tai gal ties šitą nuo tai baigsim, kad tavęs neužblokuotų ir nereportintų ir neuždarytų to akaunto, nes ir taip gali būti. Jo, bet dabar su mėlyna varnelė labai sunku to padaryti. Jau dabar yra sunkiau. Jo, dabar jau jie. Dėl to Discordas taip jau kartelę aš nepaleido. Tada nusprendė naiti tric ar fric ar kaip ten jie vadinti. Dabar nueinam užsiregistruoti. Tai ačiū to labai, ačiū, kad atėjai. Mūsų pokalbis gavosi toksai atverintis akis apie tai, ką turėtų kiekvienas susimastyti ir tiesiog pažiūrėti į visą tai kitų kampų. Galbūt kažkas žinutė išgirdo, galbūt kažkam toks gyvenimas tenkina ir tokia socialinė medija tinka. Čia jų pasirinkimas. Mes savo nuomonę pasakėm, tu irgi. Ačiū visiems, kas žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laikų, parašyti komentaro, bent jau širdutės, kas padės mums aukti ir, aišku, prenumeruoti kanalą ir šalia paspauskite tą mažą varpelį, kuris praneša apie kiekvieną išėjusį video. Ačiū jums. Iki. Iki.